Inžinerinių sistemų montavimo lyderis Lietuvoje. Lietuvos čempiono Kauno Žalgirio gretose įvyko trenerių kaita. Po nesėkmingai susiklosčiusio antrojo Eurolygos etapo iš posto pasitraukė vyriausias Žalgirio treneris Antanas Sireika ir jo asistentas Gintaras Trapikas. Sireika ketino atsistatydinti jau anksčiau, po pralaimėjimo Pirėjo Olympiakosui, tačiau tada jį atkalbėjo Žalgirio vadovybė. Galutinai treneris apsisprendė pasitraukti po triuškinančio pralaimėjimo Vilniaus Lietuvos Rytui. Kaip šeštadienį taip pralošėm Vilniui, tai matyti ir jį tas labai stipriai prislėgė ir mus tame tarpe, ir jau kaip antrą kartą žmogus prašo, tai kažkaip nebuvo taip jau didelio noro prieštarauti. Naujojo Žalgirio vyriausiųjų trenerių tapo Ainaras Bagackis. Praėjusį sezoną karjerą Žalgiryje baigęs 39 metų latvis, šį sezoną buvo žaidžiančiuoju Rygos Barons treneriu. Bagackio asistentu bus Rimantas Grigas, kuris iki šiol treniravo Žalgirio dublerių komandą. Mes rudenį dar galvojom, kad Bagackiui rasti vietą komandoje, aišku, kaip žaidėjui. Ir dėl to jisai savo kontraktą numatė tokią galimybę išėjimą į Žalgirį. Ten tokia nestandartinė pas jį kontraktinė sąlyga buvo įrašyta, kad jis bet kada gali palikti Barons klubą, jeigu jį pakviečia Žalgiris. Nebuvo parašyta, kuo pakviečia trenerių, žaidėjų. Antanas Sireika Žalgirį treniravo nuo 2002 metų ir padėjo kauniečiams tris kartus išėlės iškovoti Lietuvos čempionų titulus. Pasitraukti Žalgirio Sireika paskatino ir tai, jog jis kartu su savo asistentu Gintaru Krapiku treniruoja Lietuvos krepšinio rinktinę, kuri jau birželio mėnesio pradžioje pradės pasiruošimą pasaulio čempionatui.